Labas rytas, bičiuliai, sveikinamės iš Nazarės paplūdimio. Vakar buvom ten, prie Švyturio, nematėm bangų. Čia va toks yra funikulierius į kalną, kaip Nazarės, irgi vienas iš lankomų objektų. Viršuj ten matome sienos piešinius, grindinys mozaikos. Laiveliai. Žuvies kvapas iš kažkur sklinda stiprus. Ar čia tiek laiveliai įgėrė kvapą žvejybiniai. Įvažiuojam tokiom Nazarės gatvelėm. Siauros mažos gatveliukės. Reikia gal patrumpinti tiesiai, ne? Kad būtų įdomiau jums. Čia gal negal važiuoti. Negal važiuoti, gal tik tais negalim fūrom važiuoti. Kokia vietvytė. Čia tiek gėlyčių tau. Bet koks statumas kalno? Mažumėlė, nes kaip su funikulierium beveik keliamės. Taigi tikrai. Paveikslas? Paveikslą ant sienos. Rašas. Įdomus. Matai, kad ten buvo nuotrauka kažkokia, kad pro langą žiūri su tais dideliais sijonais. Nematėm niekur, gal būtumėm įsigiję tokią. Čia va, laidojimo namai, Casa Mortuarija, Kokie Nazarė. subtiliai atrodo. Važiuojam dabar per žiedą, kaip tikrai ispanai arba portugalai. Tiesiog va, iš vidurio žiedą išvažiuoja į pirmą juostą. Čia viskas ir normaliai, čia taip jie važinėti. Koks rūkelis. Bet kiek peraukštė. Koks vaizdelis. Aišku, saulė šviečia tiesiai į ekraną, tai kamera tai šiek tiek blokuoja vaizdą, bet vis tiek magiškas. Galėtų būti Madeiros Magical Forest. O kadangi turim labai gerą daiktą, tai mes važiuojam žalia linija, nes turim Via Verde ir jums rekomenduojame pasiimti šitą daikčiuką, nes tada nereikia jums sustojinėti, mokėti kelių mokesčių, viskas tiesiog nučardžinama jums nuo kortelės ir tiek žinių. Ir nesukat galvos, kad kažkur nesumokėsit kelių mokesčių. Tai tik euras į dieną kainuoja papildomai, bet labai geras daikčiukas. Tai dalį atkarpos, kurioje važiavom šioje autostradai, net nėra kito susimokėjimo būdo kaip Via Verde. Tai visur kameros kas keliasdešimt kilometrų ir po 35, 65 centus ar 40 centų. Vis čičink, tik tais. Tokia vietelė, nežinau ar girdisi, bet kai šniokščia per vėjo malūnus garsas toks baisinis. Ir einama šitą apžvalgos aikštelę pažiūrėti. Esam kilometro aukštyje. Čia tas keistas garsas, tai visur nuo vėjo malūnų. Keliukas ten apačioj, kurio užvingiavom. Ir čia yra panoramika do Detrelo da Olhada. Pažiūrėkit, kaip gerai atrodo Fordukas šitoj dykynėj. Tai va, važiuojam tokiu keliuku, leidžiamės toliau į Aruiką. Ten turėtume pamatyti neblogą tiltelį virš Terpeklio, bet nusileidimas tai visiškai per miško kelią
Bet ir tas asfaltuotas. Tai jokios problemos važiuotų. Daug eukaliptų. Bet kvapo šiandien nėra. Va tokios ir kapinės čia pas juos. Bažnyčios varpelis. O dabar einam pažiūrėti iki to tiltelio. Va, tiltelis tai matosi va ten. Tai kilometrą reikia eiti, niekur neina privažiuoti arčiau. Visur užsidėję ženklus, kad tik tais gyventojams. Tai va, kilometrą 60 metrų. Haikiukas žemyn. Aišku, paskui atgal bus tiek pat lipti virš. Jau pradėjom leistis keliuku. Toks visai žavingas. Daug akmenukų. Čia kažkoks neaiškus statinuks. Šienų džiovin greičiausiai. Toksai padarytas. Nes, kamgi daugiau. Kaip jiems kitaip išdžiovinta šiena, kai tokia drėgmė. Džiovina daiktus. 840 metrų. 200 greitai nusileidom. Kad čia žali tie apelsinai visi. Nevalgomi. Parodyk. Žals. Ko šio tokio dydžio? O, kokia rūpužė. Ale neblogai skamba. Kaip plytelėm išklijuotas namas. Lietuvoje tai atšoktų visas plytelės. Per žiemą čia laikosi gražu. Ir drėgmės negeria pastatas. Toliau trypiam žemyn. Bus reikalų sugrįžti viršų. Nepažiūrėjau koks aukštis, bet kokius 300 metrų reiks sulipti viršų. Turim 12 valandą. Portugalijos laiko. Pažiūrėkit, koks stogelis iš akmens lakšto. Čia šitų ožkų avių buveinė. Vynogės visur. Juodas ir žaliasios. Šita gal bus skanesnė. Šitą skani, kaip vaizdelis, kiek vynogių. Aišku, šitos jau netokios geras, nes smulkios labai, nepriaugusios, laukinės gal ne. Eukaliptų giraitė, dabar jau kvepia eukalipto jis mums. Nuėjom kokius 400 metrų, dar liko 600. Tadadadam, mes jau ir čia beveik atėjom, liko nepilna 100 metriukų. Čia žiūrėk, prievaizdas kažkoks dar sėdi. Reiks dar ir centų susimokėti panašu kažkokiu.
Tai ant pačio tilto nelipom, nes labai panašus Čekijai, ant kurio esam užlipę. Pirkti bilietas iš anksto, bent prieš valandą grubiai, nes tik tam tikrom valandom leidžia ir bilietas žmogui 12 eurų. Jei važiuosit pro Trankoso kaimą, užsukit į Budos kavinę, espreso tik tais 80 centų ir labai skani tarp kitko. Jis greit eina. Nu va, pažiūrėkit, koks eksponatėlis eina, su kokiais ragiukais. Tokiais ragiukais, kai pratrauktų pro šoną, maža nepasirodyt. Atsisukus, koks vaizdelis. Slėnį. Vėlia kaip gražu. Šiek tiek tik tais debesėliai, kad maišo. O kai neplanuota večikė, koplytėlė visiškai ant kalno, privada tikriausiai. Atrada prohibited animal. Kai keliuks. Aplink koplyčią. Kai vėjo malūnų, čia prisistatė daug. Kai tokia vėjuota visą, tai kodeginė. Kai čia keliukai, nu bet čia visi keliukai padaryti grinai prie to vėjo malūnų privažiuoti. Tiesa. Ir gal ir šaltinis. Kažkas vežimą paliko. Susirinkit vaikus, vakulelę. Kaip šitai? Kaip šitai palikti, nu vežimą. Išhaikino gal kas tam. Ir va tokios panoramos visur keliu. Aišku, daug dar pasislėpė šiandien dėl oro, bet šiaip tai belė kaip gražus kelias. Važiuojam link N222 kelio, kuris irgi sakoma, kad gražiausias kelias. Apačioje terasos tokios padarytos, debesų ir horizonto linija, viskas vienam aukštį. Nu ką, artėjam prie naujo Čičink, man atrodo, toj bus vėl. Kamerikės jau laukiam. Nu, klausomės. Nebuvo Čičink. Gal čia tik tais užsiregistravom pradžiai. Išvažinėsim. Prie sekančio posto kamera bus Čičink. Net ir autostradai kai kurios panoramos gražios. 150 metriuko virš jūrų. Šiandien jau šiek tiek nuvažiavom, turim Viso turim jau nuo kelionės pradžios daugiau nei 500 km. Prisukėm. Jūs tik pažiūrėkit, kiek vynuogynų, sur aplinkui. Visas slėnis duro. O čia dar neduro gal. Bet artėjam prie jo ir čia visur visi kalnai. Vynuogynai. Iš čia visur portugališkas vynelis pareina pas mus, kuris beje parduotuvėje kainuoja, paprasčiausias stalo vynas nuo €39 Lidle buvo. Stojam pažiūrėti tiltelių. O va taip va ir tilteliai atrodo. Pažiūrėkit. Čia jau ir gerokai šilčiau. Nei ant kalno, ten 7-8 laipsnių. Norėtum vynelio ragauti toj pily. Čia kaip gražiai atrodo. Nelabai besimato problemėlė. Bet įspūdingai tai atrodo vynuogynai visur ir kiek spalvų visokių. Šviesėja dangus, gražėja vaizdeliai. Jei lytų čia nieko nematytumėm turbūt. Tai čia būtų didelis rūkas nusėdęs ant tų vynuogynų ir važiuotum, kai ežiukas rūke. Pažiūrėk, koks slėnis. Kaip lėvai.
Kiek čia? Jau galvoji, ką važiuosim? Tai ne. Nu, visas Duros slėnis iš viršaus. Tie debesėliai taip magiškai atrodo irgi. Ir vynogynas. Čia dar karonijas kažkokias, ne? Putėlį buteliukų tuščių nuo stalo vyno padėta. Ten irgi vartukai tokie gražus. Važiuojam toliau į Lamegą. Reikia pravažiuoti šito keliu N222 ir N226 po slėnių šitokios panoramos. Nu, neįmanoma kiekvienoje vietoje sustoti, kad parodyti jums, kaip čia gražu. Tai va, tiesiog važiuojam taip kartu. Ir taip išlipam, vėl įlipam, išlipam, įlipam. Visur kaimelis po kaimelio, visur. Ir senovinė architektūra, tokia kitokesnė. Ir tie privažiavimai į kai kurios kiemelius labai įdomus, kaip jie ten su kuom įvažiuoja. Nes šiaip tai jau labai statukai kurti. Pavyzdžiui, čia. Nu va, pavyzdžiui, po dešinę važiavimus. Turim 3 valandas turim. Neužilgo reiks ieškoti jau kur ir mėgot viešbutaną. Būtų visai smagu paragauti kokią nors tokio visiškai vietinę vynelę, ne? Niekur nevežto, niekur netransportuoto. Kojom sumindžėto. Tai kol važiuojam, reikia gal kokią apėjimą, apie Forduką papasakot, Ford Focusiukas. Žinoma, prašom. 25 metų pakliuvo mums. Buvo pravažiavęs tik 15 000. Tai va, didžiausias minusas, kažkas per 15 000 sugebėjo sugriaužti valytuvus, labai jau prastai valo. O kai tiek lyja, valytuvų reikia čia. Hibridinis motoriukas šiek tiek padeda elektrą, duoda galios, kai reikia. Tas įsibėgėjus labai neblogai jaučias. Vairuojasi lengvai, žemas. Amerikietiškas daiktas, kuris dėl visko kvyksi, pypsi. Ir aišku, dar tas europinis reikalavimas, kad bent truputėlį viršijant greitį, kad su naujom mašinam visom tas laukia. Koks ribojimas 30, važiuoja 35 ir pypsi tau visą kelią. Ilgiau važiuojant labai greitai nusibos. Tai šiandien visą dieną tokiais va keliukais ir vingiuojam savo. Na, ne, šiek tiek buvo autostrados, tai ne vis. Galas ypatingai džiaugiasi. Nu, kas čia per manevrai? Ko apsigalvojai? Net atbulinio neįjungė kas. Nu, ta pilis gal ten? Pilis, ja. Aš nežinau, kaip jin turi atrodyti. Gali būt, kad tenais jinai ir yra. Mes į centrą ir važiuojam, senamiestį. Socialinis draudimas. Seguranda Social. Portugališka sodra. Nu, kažkoks veikėjas centre. Ką, pirmosios supynės, gan populiaru Portugalijai prie tokių vaizdingų vietų padaryti supynės, kad galėtum pasisupti į panoramą.
Atvažiavom į Viziejų miestelį, istoriniam gatveliam važinėjomės tokiom va. Stačiai, labai stačiai. Ir važiuojam pažiūrėti tokios mozaikos ant sienos. Čia turėtų neblogai atrodyti. Gatvelės irgi neblogai atrodo. Bet kiek siauras. Čia dar ir kažkoks tramvajas važiuoja. O. Normaliai mes čia įsirovėm į tokį siaurus gatvelės, pilna mašina. Toliau to linksmiau atrodo. Nu tai ką norėti, senamiestį važiuojam. Sapnu. Matot iš veido, ką vietinė. Labai matos iš veido, ką ne vietinė. Nu gerai, tu gali būti Portugalijoj. Žiūrėk, kiek batų vilnonių, pilna, krauta. Vilnonių batų? Be ale ūgai, tik ne ūgų gamybos. Eik tu savo. Ausis užsilein. Normaliai čia. Bet jau arti buvo. O, čia irgi akmenėlis neblogs. Kas pats jau čia. Sakna, mums tai nereik mums. Čia kaip aš čia išvažiuoti? Šiuosi. Nu, jau važiavam čia. Koks fontanėlis. Nice. Neblogai. Tu matėjai tų pareigūnų mašiną? Mačiau, bet nemačiau, kad... Nu, iš kitos pusės dar pažiūrim fontanėlį, kadangi jau taip vedam. Baltas šaldytuvas. Aš matau tą sieną. O, koks bokštelis. Koks turgelis aptikom. O, ir kaštainiai, moliūgėliai. 4 eurai kaštainiai. Apelsinų maišas. 5 kilogramai 9 eurai. 2 melionai po pitaką. Ką ten dar? Žali mandarinukai. Amarela tokia gelto. Toks va vaizdelis. O kalniuko. Aišku, nelabai matysi čia daug kas, bet įspūdinga panorama. Kaip iš lėktuvo vaizdelis, visiškai. Tik kad blogai matosi, bet bele koks slėnis. Labas rytas, bičiuliai. Toks mūsų viešbutanas šiandien. 70 euriukų. Turi baseinėlį. Bet kadangi lyja šiandien, va, oras ne kažkoks. Nesimaudysim šiandien. Temperatūra tokia, koks 15 laipsnių. Magiškas miškas, visas rūke. Čia at savo viešbutį. Žiūrėkit, kiek kavos atnešė. Litriukas, pieniuko, melionai ir sūris dešra. Visiems skanaus. Tokia puota mūsų. Va, šitai pas mus lyja šiandien, bet keliukas vis tiek labai gražus. Šiek tiek
Nu, jums nesimatys, bet mums dar šiek tiek matosi per rūką. Važiuojam dabar į kalno viršų. Turėtų būti įdomios skulptūros iškaltos akmenį. Bus matyti, ar pavyks pamatyti. Bet labai gražus keliukas. N338. Jeigu bus kažkada jums proga pravažiuoti geresnių orų, manau, džiaugsite. Vaizdai šiek tiek primena Norvegijos akmenynus ir kalnus. Čia irgi galėtų kilt pasakos apie trolius. Visur kriokliukai susidarinėja jau nuo tokio lietaus, kur jų paprastai ir nėra. Kas 5 metrus po nemažą vandens telkinuką. Kaip nuo Stelvijo į tokią prarąją būtų, jeigu matytųsi geriau. Jau esam 1,7 kilometro aukštyje. Taip. O, aš nepavažiuoju. Čia būtų fantastiniai vaizdai. Šiaip, bet irgi aš esu mačius. Čia apžvalginė aikštelė padaryta, balkonėlis. Kai žiaur. Nepamatysim fantastinių vaizdų. O išlauk, kol čia pasibaigs lietus, irgi neišeina, nes čia bent porą dienų rodo lietų visišką. Tiek teks važiuoti ten, kur nėra lietaus. Serra de Estrella. O dabar važiuojam į Nosa Senhora Dabojas, diektėlis, kurį minėjau jau anksčiau. Ir mes jau visai netoli jo esam, apie 500 metrų liko. Žinau, kaip čia reiks nueiti iki jo. Gal jis netoli kraštą. O tai ir yra tai? Nu, tai tokie va piešiniai. Iškalta akmenyse piešiniai struktūros. Tokie ateiviai. Bent truputį pamatyt. Wow. Visa Marijos skulptūra iškalta kalne. Nežinau, kaip jums parodyti. Atrodo įspūdingai, bet per lietų neina ištraukti. Krioklezas. Bet koks. Užtrukom gal kokias 2 minutės, bet esam kiaurai šlapi, nors ir apsiaustus dėjomės visokius ir panašiai. Va tiek lyja. Visur šlapia, net mašinos durelės tik atidaręs viską šlapia. O reikia pafilmuoti šiek tiek mašiną, kaip atrodo. Čia tik trumpam įsėdimui durelės atsidarytos. Čia aš jau nuvaliau. Kelnes pasižiūrėk. Viskas šlapia. 1,9 ir dar kylam aukštyn. Tie kalnai žemyniniai daly šiaus. Kai viskas nudegė, kaip atrodo. Dabar mažiau lyja, šiek tiek jau bent kažką galima matyti. Arba gal dėl to galima matyti, nes žemiau važiuoja. Viršui tai panašu vis dar stipriai lyja. Tai dabar važiuojame į Pio Dao miestelį. Jis irgi toks senovinis akmeninis miestelis turėtų būti. Keista, kad va kai kurie namukai visiškai balti, nieko nepaveikti gaisro, arba jau taip greitai susirestauravo, kažką persidažė. Nes čia viskas turėjo būti nurūkę, juoda. Kaip jums tie slėniai ir kontrastas. Turėjo būti tiesiog pragara žemėje. Per visą slėnį. Visur juoda ir čia panašu visai neseniai buvo įvykę. Dar kvapas yra degėsių. Viskas nudegė ir mes važiuojam išdegusių kelių, netgi galbūt kelias sugadintas dėl to. Ženklai nudegė tenais. Ir aukščiau viskas nudegė. Labai įspūdingas kelias. Kiek žmonių nukentėjo. Mes čia kokią 20 km slėnių vingiuojam jau ir visas išdegė. Tai kaip ir minėjau, gaisras vyko visai neseniai, rugpjūčio 13-ąją. Arganilėje kilęs gaisras buvo klasifikuojamas kaip didžiausias kada nors Portugalijoje kilęs gaisras, kuris nusiaubė 64 000 hektarų.
Gaisras kilo Piodavo mieste Arganilio savivaldybei. Dabar į Piodavo ir važiuojam. Tai 11 dienų šitas pragaras vyko ir baisu. Gal ir ne pats įdomiausias video, bet tokį vaizdą pamatyti vis tiek, manau, verta. Vėlinių tema, king. Halloween'as šiandien palauk kaip tik 31 diena, nu tai Halloweeniniai vaizdeliai. Bet va, kaip gamta atsigauna. Atrodo, nudegė viskas. Gebenės ir šitaip. Tiesiog įdomiai atrodo iš tikrųjų iš medžio auga. Dar labiau suklestėjęs negu buvo. Papsauginė lapais dengėsi. Jau matosi kairiai. Jums dar gal nesimato, bet mes jau matom. Visiškai akmeninį namelių toksai kompleksas. Gaila, labai lyja, tai droną neišeis pakiau. Lietus paskandins droną. Nu ir lyja, net matyt neina nieko. Bet va šitaip atrodo Piodavo miestelis. Visas iš akmenų, namai iš akmenų padaryti. Atrodo, kaip negyvenam šiaip jau rimtai. Pažiūrėkit, kiek lankytojų čia. Apstikintas visas ženklų. Ką jūs manot, ar mums reikia pasidaryti stikerį savo kanalą? O tiek šalių apvažiavom. Dėl su savęs pagarsinti Lietuvą. Ne, gal nereikia terštų ženklų, nežinau. Taip, gal ir niekam. Porą kemperių. Va, Lenkai atvažiavę. Dzień dobry, paniai. Ai, čia gal vienpusis? Ką? Gal koks vienpusis? Žinai, visi mašiną susistatė. Tai ten yra vietos centre. Žiūrėk, ten kai namas ant kalvos. Ten viešbutis stabiliai. Dega lempukai. Čia reikia eit, ką nori. Kodėl tiek tur lyti? Viešbutans. Gražiai, atrodo, namukai, ne? Kiek darbo sudėliot akmens plytelės taip, kad gauti tokį. Mažiau lyja, tai užbėgsim trumpam iki bažnytėlės. Tada bažnyčiai filmuoti negalima. Kokie jaukus laiptukai visokie. Tarp namukų sujungta. Va, koks jie vaizdelė. Gėlytės. Va toks va kalnų miestelis. Malis. Škoks tai mistinė būtybė. Nu va toks kalėdinių, kaip tie imbierinių sausainėlių namukai iš toli atrodo. Va tokiam aukštį slėnyje. Toks vaizdelis. O ką, po 4 valandų ir važiavimų per kalnus į pietus pagaliau pirmą kartą nustojo lyti. Nuo 1954, kavytė 90 centų. Geriam kavytę. Labai išgerk, labai skaniai. Kai tu neprakandai dar pilnai, tai parodyk vidų. Reiktų pašildinti, šaltas šiaip sau.
Atvažiavom į Evoros kalų koplyčią. Einam pažiūrėsim, kaip tie kalai išsilaikė. Čia visas Betliejaus miestas padarytas. Ir kiek detalių. Koplyčia ten viena, o čia šalia kita yra. Visiškai šalia. 6 euriukai įėjimas suaugusiam. Nu ką, einam pažiūrėti kalną. Pažiūrėkit, kaukolės netgi į arkas įleisti. Jeigu girdėjot komentarus, sako, apie 5000 žmonių kaulų sudėta. Like base of the spine there. I don't know, maybe. Here, Tai pastatą gavo tvirtinti, nes pradėjo skleistis viršutinė dalis, nes kaulų sienos vis sėda. Tai labiausiai matosi pagal plytelės apačioj. Nuo svorio eina žemyn ir banguoja visą apačią. Viršui dar įdėtas metalas sutvirtinimai, kad nesiskleistų sienos tarpusavy, nes griūva lauk į šonus. Toks išėjimas ir angelas galiotas į kalną. Iš plytelių paveikslai padaryti vėl. Telis irgi padarytas. Evora. Žuvies ir daržovių turgelis. You can see the cathedral up there to the right. The Column Roman Temple also to the left up there. The shopping street in the middle. The daily market that used to take place. And also the visual work. Aukšte muziejus. Paveikslai. Kosmosas kaip jis. Vyksta atkūrimo procesas. Spalvytės, paletės atnaujinimą ir tiesiog spalvina iš naujo. Spalvinau
lengvai pasakyta, bet atkuria spalvas originales, kiek tai man. Epilogijos medis San Francisco. Visi kažkokie. Bevilčių. Televizorius labai šilčias. Šitie gražus. Labai detalizuoti ir neperkrauta. Rimtai, Jėzus. Yes. Kur? O, Liniai gražus. pirmas tūdis. O tiek visokių stendų čia pridaryta, prilipdyta, visokių betlėjų įvairiausių. Ne iki didelių. Čia savo stilą. Čia mano pažįstamiausias labai gražiai. Šitie akmeniniai. Nors čia žalvarinės, kur dar lietas. Poros miesto panorama, išėjus ant katedros. Galima ir molinių dirbinių nusipirkti tenais. Eisim pažiūrėti, ką ten parduoda. Nu kaip už 15 eurų trims. Gal visai nieko, įdomus objektėlis. Koks 7,9, ne? Kantis krėslas. O, povas eina per perėją. Savo ramiausiai. Panašu ir vietiniams, tai gan netikėta. Judam va tokiom gatvelėm, Avoros miestelį. Matom, išsukt nelabai eina iš karto. Ai, dar gal žmonės kažkokie maišo, bet... Taip, jau yra kliuvę galinis sparnas, vieną kartą neįpiešia į šitą išvažiavimą. Visas miestas kaip didelis įtvirtinimas, apstatytas didelė siena. Mėgsta jie tas akmeninės gatves. Atsirinkom viešbutaną naują booking platformoje, tai bus matyt, pateksim ar ne. 0 atsiliepimų dar, nieks dar nebuvo užsibukinę, būsim pirmi. Bookingė išbandė patalpas. Pažiūrėsim, ką ten ras. Visiškai kitoks kraštovaizdis, visur daug alyvmedžių. Taip pat šitų kamštinių medžių, karvučių ir visiškai nežalia lyginant su šiaurinė dalim. Čia nelyja. Būsim prie didelio vandens telkinio. Neaišku, ten ežeras ar šiaip užtvanka, bet šiek tiek vietos užima ant žemėlapio. O, ir tiltelis, per kurį važiuosim. O čia ne vienas tiltelis per šitą vandens telkinėlį. Miradoras. Kad čia nėra ką žiūrėti, Miradorė. Albufeira. Tai ką, nepaėjo mums su to nauju viešbučiu. Bandėm prisiskambinti kelis kartus, parašėm žinutę perskaitė, bet į ją neatsakė. Parašėm per bookingą žinutę, galiausiai parašėm bookingo servisui ir paspaudėm requestą to cancel ir dabar užsibukinam kitoj vietoj, važiuojam kitą vietą bandyti žiūrėti, ar ten pasiseks įeit ar ne. Gal čia visi taip Helovyną švenčia, kad net nebereaguoja, kas bookina paskutinę minutę. Ką, antras bandymas. Čia gavom raktus per 10 minučių, kol užtrukom važiuot iki vienos, iš anos vietos iki čia buvo 10 km, tai per 10 minučių gavom naują žinutę, gavom raktus, toks tualetans, dušans, laužo vietelė, teliks, netgi sausainukai pora, šaldytuvas, kita. Mėgamasis, toksai va, gražus. Dar vienas kambariukas. O čia va papildomas bonusas. Tai čia ir baigsim, susimatom kitose serijose.